2025 balandžio 25 Norvegija. Vėl mes prie kalnų. Einam, parodysiu mūsų namelį. Labai bijojau, kad naktį mumis čia suvalgys zombiai iš filmo From serialo tokio, kurį neseniai žiūrėjom su šeimyna. Nes labai buvo panaši aplinka, langai tokie patys, kur prašydavo naktį leisti. Bet dabar ne apie tai. Taip, čia mes atvažiavom, išsikrovėm daiktus ir štai į šitą namelį mes įėjom. Jis yra prie kalnų, Alekso darbovietės, nusipirktas namelis, kurį duoda darbuotojams savaitgaliais pabūti. Netgi yra pakrovimo stotelė, kas turi elektromobilius, ką labai norvegai čia mėgsta. Einam, pažiūrėsime, kas yra viduj. Viduj yra štai tokios durys. Čia yra tualetas. Tada čia yra koridorius, čia yra mūsų su žygių vonė, tokia su dušu ir su džakuzi. Tada yra pirtelės patalpa, taipogi su dušu. Čia yra Alekso vonė. Čia miega Aleksandras, tokiam ryškiam, šviesiam kambarį. Tada mes čia su žygiu rinkomės, galvojam, kur geriau. Ar šitą su dviaukšte lova, kurį galų gale ir pasirinkom, ar šitas su vienaukšte lova, bet jo mes nepasirinkom. Žiūrim čia. O, čia yra virėjas Žygimantas, kadangi nevažiavo Karolina, viską daro Žygimantas. Paruošė mum avokadų, kiaušinių, pomidorų. Žygimantai, ar tu užaugęs būsi šefas? Gal. Tada jisai, kai paruošė, mums viską per tą langelį paduoda į pagrindinę salę. Pagrindinėje salėje yra toksai stalas. Per langelį gauname maistelio. Stebuklingo langelio mes net nežinom, kaip jis atsiranda, mes tiesiog paėmam ir valgom. Iš čia kiaušiniai energijai, pomidorai, antioksidantai ir avokadėlis. Avokadas, neaišku, yra gerieji baltymai augaliniai tikriausiai. Taip, žiūrime visą laiką Netflixus, nes nemėgstame lietuviškų kanalų. Taip, ir jeigu supykstame, išeiname per duris į lauką ir sutinkame Aleksandr Ivanov, prorusišką Putino giminės atstovą. Šnipinėjau Putinui biškai čia kalnuose. Jo, nes jam reikia informacijos. Norvegija tokia turtinga šalis, aš 100 kart geriau ją užpulčiau negu Ukrainą ir gaučiau daug pinigų. Nepulkit, mes čia slidinėt važiuosim. Nu dar, jo, tu pasakyk savo Putinui, kad nepultų. Ne mes valdom. Vat, apėjau namelį 3 minutės 9 sekundės, labai daug kontento, žiauriai daug turinio, žiauriai daug, nu bet nieko. Darbas toks, Europa. Nu va, ir dar vienas balandis. Mane nuskanavo ir, kaip supratau, pasukti šansų nebebus. Nebent galiu va taip padaryti. Kad galėčiau į kitus piliečius, ne, pafilmuoti. Vėl esame Norvegijoje, vėl kylame į Hemsedalio kalnelį. Žiūrėsim, kas čia gero, ką nuveiksim, kas įdomaus. Tik aišku, Donce pavirto į Žygimantą. Labai sumažėjo, bet tai ne blogiau, nes Žygimantas yra linksmas, mum įjungia žiūrėti Netflix'o neįdomius visokius filmukus apie traukinį. O, čia kas darosi, žiūrėkim toj. Opa. Dalyvausim šitose varžybose, visur imsim auksinius medalius. Karočio bus kontento, bus turinio, nu, darbas toks, Europa. Bet jau skridau toli. Labai gerai. Nu, tik tai, kad nieko nepadariau, nes labai skridau. Jis labai bijo. Bijo, bet nėra kada laukti, ne, Aleksai? Viniojam. Yra toksai tetis Tadas,
toksai sūnus Žygimantas. Ir dar čia yra Ivanovas Aleksandras. Kaip visi žinote, jis yra iš Rusijos, Novosibirsko, Putino žmonos brolis. Ne, iš naujo filmuojam. Nefilmuojam iš naujo, ne. AI, Artificial Intelligence. Vaikau, varom, Aleksavai, varom! Su gimtadieniu tave vėl sveikina draugai. Su gimtadieniu, nejaugi pamiršai, o dabar turėsi užpūsti Tortų! šitą pagalį tu. Čia žvakė nepagalys. Ir jeigu jį užpūsi, norą sugalvok. Noriu, nesakysiu, Trišiam padaryti. milijono. Atvykau į sudaužytų širdžių slėnį. Karolina su manim nevyko ir širdutė Norvegijai nuvyto. Slėniai, kalnai ir gražūs du berniukai. Mes Norvegijoje esam. Adrenalinas